Pastolių komponentai nuomojami netiesiogiai klientui, o vienam iš to kliento objektų. Vienas klientas gali turėti neribotą skaičių objektų. Objektai klientui pridedami kliento redagavimo puslapyje. Šiuo metu kliento objektų sąraše testavimui yra įtraukti 2 klientų objektai. Jeigu šiam klientui reikia pridėti dar naują objektą, spaudžiame mygtuką Pridėti objektą. Privalomi kliento objekto duomenys yra pavadinimas, adresas ir kontaktai. Dar galime vesti pastabą, tačiau pastaba nėra privaloma, jos antraštė nepažymėta raudona žvaigždute. Ir šį laukelį skirtingai nei privalomus galima palikti tuščią. Laukelėje adresas įvedame ne tik gatvę, bet ir miestą, o jei reikia ir šalį. Laukelėje kontaktai įvedame už tą objektą atsakingo asmens vardą, pavardę, telefono numerį ir jei reikia elektroninio pašto adresą. Pridedant kliento objektą, programa nustato jo būseną į aktyvus. Šią būseną galime pakeisti į neaktyvus, redaguojant kliento objekto duomenis. Kliento duomenų redagavimo puslapyje leidžiame redaguoti visus kliento duomenis išskyrus jam suteiktą kodą. Kliento objekto redagavimo puslapyje matomi įvairūs mygtukai. Per šios mygtukus galima pradėti atlikti įvairias su šiuo objektu susijusias operacijas arba pasiekti tam tikrų ataskaitų puslapius. Dalis informacijos susijusios su kliento objektu taip pat pateikiama kliento objekto redagavimo puslapio laukuose ir lentelėse.